Iza! Sveika! Žinau, kad mudvi nesutariam, bet aš noriu būti geresnė sesuo. Tau, ką tu manai, jei apsikabintume? A? Apsikabintume? Mes? Luisa nepakelė nei pyragėlio. Mariano nosis atrodo kaip sutrinta papaja. Tau galvoj negerai! Iza, tu susinervinusi. Ir žinai, kas padeda tokiais atvejais? Apsikabinimas! Eik lauk! Viskas buvo tobula. Seneliai ir kiti buvo patenkinti. Tu nori būti geresnė sesuo. Atsiprašyk, kad sugriovė man gyvenimą. Nagi. Atsiprašyk. Man labai gaila. Kad tavo gyvenimas toks tobulas. Lauk. Palauk, atsiprašau. Nenorėjau sugriauto gyvenimo. Kai kurie iš mūsų turi didesnių problemų. Tu, savanaudė. Išlepinta princesė. Savanaudė. Aš įkalinta. Privalau būti tobula. Kiekvieną akimirką. O ką tu? O tu daugiau nieko nedarai, tik gadini man gyvenimą. Aš nieko nesugadinau. Vis dar gali ištekėti už Tomo Mičiuko. Niekad nenorėjau už jo tekėti. Dariau tai tik dėl šeimos. Kad mane kur? Iza, tai tokia gili išpažintis. Nagi, ateik čia, nesidrovėk. Iza?